Sveiki, bičiuliai. Šiandien esu prie vienos iš nedidelių Lietuvos upių. Ir ką, ir bandysiu čia su spiningu tiesiog vat, penktadienis po darbo pamėtyt. Žiūrėsim, kaip seksis. Na, kol kas nieko gero. Jau gal čia kokia valanda aplink visur, kur šlaistausi pakrantėm. Masalas nedidelis, naudoju tiesiog nedidelės blizgutės. Vėliau parodysiu iš arčiau ir, nu ką, kol kas, nežinau, nei vieno kibimo. Teko girdėti gandų, kad šita upė labai yra užteršta. Na, dėl laukų, dėl visokių išpilamų chemikalų ir taip toliau, tai pabandžiau tiesiog pats įsitikinti. Sako, vasarą čia šis viskas sužaliuoja, dumbliais, visas žalias vanduo. Žiauriai nusenka, nėra vandens, taip toliau ir taip toliau. Tai vat. Ir ką, bandysiu čia paspiningauti, pamėtyti. Gaudu vat ant štų tokių blizgių. Vien šokis kabliukas, čia jau pakeistas, už karpėlę bus. Viena tokia pusė, kita juoda visa. Čia kokie 3,5 cm ir kokie 3 su čiučiut gramų. Taip va. Firma gal dar parodė. Taip. Čia yra to pati firma, tik tais mažesnis modelis. Tai taip atrodo, pakuotė, tam įdomu. Sakė kažkas čia komentaruose, kad jį padaugiau pašnekėt, nu okei. Nekimba, tai bent jį pašnekės. Tai va, čia 3 cm ir 2,4 gramo tokios blizgutės irgi buvo. Taip. Taip. Nusipirku dar kelias. Vilniui tikriausiai jau visas išpirku. Tai atvariu į Kauną, nusipirku dar 2, vat štai tokios palyvinimo. Jeigu matosi. Geltona su galiuku oranžinė ir kita pusė tokia irgi geltona. Tai vat 3 cm, 2,4 gramo, va šitas bomba, žodžiu. Ant šitos vienos esu pagavęs, na, praeitą žuklę. Irgi tokia nedidelėje upėje pagavau 5 upėtakius per kokius 3 valandas. Ten buvo nesveikai, nesveikai. Bet labai geras oras pasitaikė, kad dabar čia buvo šaltas pavasaris. Pokšt, vieną dieną šilta, antrą dieną šilta. Ir man atrodo, trečią ar antrą dieną jau variau žvejot. Ir tada žuvis suaktyvėjo, vanduo tikrai buvo šiltas. Na, sušilo tikrai upėje. Ir ką? Bam, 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 5 upėtakė. Nesveikai čia. Nežinau, tokių žvejybų pasitaiko vieną kartą į metus tik tais. Taip, dar va tokių turiu. Biškelį natūralesnės spalvos. Auksinis su žaliu. Kita pusė auksinė. Nu ir kokį dar čia galiu jums parodyti. Galiu parodyti. Dar va tokį turiu. Na, žodžiu, toks juodas su salotiniais taškeliais ir kita pusė irgi salotė. Tai vien žodžiu, kiek čia viena, 6 blizgutės.
šešias blizgutės, maža dėžutė, patogu nešiuoti, nereikia ten, kad dėdai prisiperka, nežinau, dėžėjom. Na, aišku, su mašina, jeigu varai, tai gal ir nieko, bet aš tik su dviračiu, tai va. Vis tiek, aš ką pastebėjau, irgi aš anksčiau turėdavau, nežinau, ten krūvas tų dėžių masalų, voblerių atskirą, tada atskirą guminukų. Kai žvejoji, tu vis tiek turi savo mėgstamiausius. Tai, nu, nežinau, aš per žvejybą kokią užsikėdavau kokius 5-6, va taip, skirtingus masalus. Jeigu kimba ant vieno, žinau, kad ant vieno pagavai, nu tai ir droži tenais. Tai va, nežinau, man kažkaip mažiau, kažkaip geriau. Aišku, nu, kolekcija, jeigu kas kolekcionuoja, tai smagu pasižiūrėti kitų dėžės, bet kai reikia jas ne, aš nežinau, paliūpę ant kupros ar panašiai, tai nelabai faina. Tai gerai. Tiek tauzymo ir varam žiūrėtelį. Nežinau, kur pas mojas tas smegenis, taip, nu blemba, nepalikinėkit valandą, ta ko sugalvosit, nu ta prasme, per visą upę, ta prasme, 20 metrų plevesuoja, karočiu, nesuprantu aš, nesuprantu. Tai ką, biškelį pakeičiau lokaciją, du metimai, du kušiai valo, džiaisim kaip toliau. Kukuliukai tokie mažiukai. Čiuku, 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 čiuku. Oi, koks. Oi, kaip pozuoja prieš kamerą. Koks ir mama. Jisai vorelė, čiuku, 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 čiuku.
Nerealiai, ėjau paliupę ir priejau. Tiesiog pamačiau išraustą labai šviežį, nu tiesiog šviežutėlį šlaitą. Ir tame šlaite va taip supilta šviežiai smėlis. Čia belė kiek to smėlio. O tenai supė teka. Nežinau, ar matosi pro lapas. Ir ant žodžiu, apačioje radau dar barsuko liktais pėdsako. Na ir po to vat čia atradau. Nu, aš manau, kad čia yra gal barsuko ola. Arba kaip minimum. Bet matosi, yra ir mažų pėdsakėlių, tai tikriausiai kažkas gyvena šitam urvelį, bet jis atrodo taip labai intensyviai naudojamas, kad šakės. Bet ten toliau eina takas. Ir jis eina paliupę. Nuostabu. O tenais dar daugiau išrausta, dar kažkokie kaip olos takai. Nu, vienu žodžiu. Ką tik nušniojo lietus. Eina šiek ten gylio. Tai belė kiek. Kažkas juose čia gyvena. Bet taip aktyviai, kad jūs neįsivaizduojat. Oi, oi, oi. Žiūri slidu. Tai vat. Ten va upė prasišviečia. O čia belekė kurvų ir takų. Tai vat, galimai radau labai gerą viečikę pafilmuoti gamtai. Tenais va irgi tokie skardžiai. Nu, ledas vienu žodžiu. Žiūrėjau, aukštas skardis čia.
Nu ką, būna ir taip, promasuoju visą vakarą ir nieko nepagauni, ne? Tai vat, norėjau tiesiog pats įsitikinti, ar šito upį iš tikrųjų, na, iš vis nieko nėra gero, ta prasme, ne vieno kibimo, vienas kilbukas, tik sprindinis atsivijo. Nežinau, ten aukščia gal buvo kažkas tokio. Tai vat, vasara šita upė sužaliuoja. Ir joje žiauriai nusenko vanduo, atsiranda visokių dumblių, šiaip jį nėra labai švari, iš apie jų pusių laukai didžiausi. Tai va, žuveliokų nei vieno. Na, bent jau radau, nežinau, lapės, barsuko arba nežinau, kokio usūrinio šuns olą su vaikiukais. Nes buvo pripėduota dar mažų tokių pėdučių. Tai vat, jau gavau savo gilį kostiumą iš AliExpress ir ką. Ir galbūt bandysim kažkurį vakarą atvažiuot ir tiesiog tokia kaip fotomedžioklę padaryti. Tai vat, įdomu modelį. Tai tiek, patikrinu vieną upę ir ką. Kojo šlapias, nuotaika kol kas šiaip sau. Ir ką, na ir tie savaitgalį svarysim šeštainį sekmanį ir kažkur pažvejoti. Bus tikriausiai video. Tokios tokelės, ačiū žiūrėjusiems ir susitiksime kitame video. Iki.